So today we are reading from Śrīmad Bhāgavatam, first canto, chapter number 2, text number 16. Taigi šiandien skaitysime Śrīmad Bhāgavatam, pirmos giesmės, antros skyriaus 16 tekstą. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Shru Shru Sho Shradhadanasya Vasudeva Gataruchi Siyan Mahat Sevaya Vipra Punyatirtha Nishevanat. Translation and purport by Srila Prabhupada. O twice-born sages, by serving those devotees who are completely freed from all vice, great service is done. By such service one gains affinity for hearing the messages of Vasudeva. Purport. The conditioned life of a living being is caused by his revolting against the Lord. There are men called Deva or godly living beings, and there are men called Asuras or demons who are against the authority of the Supreme Lord. In Bhagavad Gita, 16th chapter, a vivid description of the Asuras is given, in which it is said that the Asuras are put into lower and lower states or ignorance, states of ignorance, life after life, and so sink to the lower animal forms and have no information of the absolute truth, the personality of Godhead. These Asuras are gradually rectified to God consciousness by the mercy of the Lord's liberated servitors in different countries, according to the supreme will. Such devotees of God are very confidential associates of the Lord, and when they come to save the human society from the dangers of godlessness, they are known as the powerful incarnations of the Lord, as sons of the Lord, as servants of the Lord, or as associates of the Lord. But none of them falsely claim to be God themselves. This is a blasphemy declared by the Asuras, and the demoniac followers of such Asuras also accept pretenders as God or his incarnation. In the revealed scriptures there is definite information of the incarnation of God. No one should be accepted as God or an incarnation of God unless he is confirmed by the revealed scriptures. The servants of God are to be respected as God by the devotees who actually want to go back to Godhead. Such servants of God are called Mahatmas or Tirthas, and they preach according to the particular time and place. The servants of God urge people to become devotees of the Lord. They never tolerate being called God. Sri Chaitanya Mahaprabhu was God himself, according to the indication of the revealed scriptures, but he played the part of a devotee. And people who knew him to be God addressed him as God, but he used to block his ears with his hands and chant the name of Lord Vishnu. He strongly protested against being called God, although undoubtedly he was God himself. The Lord behaved so just to warn us against the unscrupulous men who take pleasure in being addressed as God. The servants of God come to propagate God consciousness, and intelligent people should cooperate with them in every respect. By serving the servant of God, one can please God more than by directly serving the Lord. The Lord is more pleased when he sees that his servants are properly respected, because such servants risk everything for the service of the Lord and so are very dear to the Lord. The Lord declares in the Bhagavad Gita 18:69 that no one is dearer to him than the one who risks everything to preach his glory. By serving the servants of the Lord, one gradually gets the quality of such servants, and thus one becomes qualified to hear the glories of God. The eagerness to hear about God is the first qualification of a devotee
eligible for entering the kingdom of God. Vertimas ir komentaras jo dieviškos malonės eisi Bhaktivedanta Swami Śrīla Prabhupada. O dukart gimė išminčiai, tarnaudami tiems atsitavusiems, kurie pilnai laisvi nuo visos neašvaros ir atlikama didelė tarnystė. Tokios tarnystės dėka žmogus gauna galimybę klausyti Vasudevos žinią. Sąlygotas gyvų būtybių gyvenimas yra lemiamas prieš tai prieštaravimu prieš viešpatį. Yra žmonės, kurie vadinami deva arba dvasingos asmenybės, yra žmonės vadinami asūros arba demonai, kurie yra prieš Dievo autoritetą. Bhāgavatam 16 skyriuje plačiai aprašoma asūros ir tenais yra sakoma, kad asūros yra patalpinamos į žemiausius neišmanimo gyvenimo lygmenis, gyvenimas po gyvenimo ir palaipsniui skęsta į žemiausias gyvūnų formas ir neturi jokios informacijos apie absoliučią tiesą aukščiausią Dievo asmenį. Tokie asūros palaipsniui yra apvalomi iki Dievo sąmonės, Dievo malonės, Dievo atsidavusiųjų malonės dėka. Tokie atsidavusieji labai artimi viešpaties bendražygiai. Ir kai jie ateina išgelbėti visuomenę nuo didžiulio pavojaus, jie yra žinomi kaip galingos inkarnacijos. Kaip galingos viešpatės inkarnacijos. Arba kaip viešpatės sūnus, arba kaip viešpatės tarnai ir jo bendražygiai. Bet niekas iš jų neturėtų klaidingai teigti, kad jie yra dievai. Tai yra prieštaravimas, kurį teigia asūras. Ir demoniški pasiekėjai tokių asūrų taip pat pretenduoja tapti dievo arba jo inkarnacijoms. Atskleistuose šventraščiuose yra konkreti informacija apie Dievo inkarnacijas. Nei vienas neturėtų būti priimamas kaip Dievas arba jo inkarnacija, kol nėra patvirtintas atskleistų šventraščių. Dievo tarnai yra gerbiami taip pat kaip ir pats Dievas, tų atsidavusiųjų, kurie iš tiesų nori grįžti atgal pas Dievą. Tokie Dievo tarnai yra vadinami mahatmomis arba tirtomis ir jie pamokslauja pagal laiką, vietą ir aplinkybės. Dievo tarnai skatina žmonės tapti Dievo atsidavusiais. Jie niekada netoleruoja, kad juos kažkas vadintų Dievu. Čaitanija Mahaprabhu buvo pats Dievas, pagal atskleistus šventraščius galima tai nustatyti. Bet jisai vaidino rolę paprasto atsidavusio. Žmonės, kurie žinojo, kad jis yra Dievas ir jį taip vadindavo, jisai užkimšdavo savo ausis rankomis ir kartodavo viešpaties Višnų vardus. Jisai stipriai protestavo prieš vadinamą savęs Dievu, nors be abejo jisai buvo pats Dievas. Viešpats elgėsi taip, kad mums įspėti, kad mes saugotumėmės tokių žmonių, kurie džiaugiasi vadinami Dievu. Dievo tarnai ateina, kad propaguoti Dievo sąmonę ir išmintingi žmonės turėtų bendradarbiauti su jais visais aspektais. Tarnaujant tarno Dievo tarnui, žmogus patenkina Dievą daug labiau negu tiesiogiai tarnaudamas jam. Viešpas daugiau yra patenkinas, kai mato, kad jo tarnai yra tinkamai gerbiami. Dėl tokie tarnai prisima visą riziką, tarnaudami viešpačiui yra labai brangi viešpačiui. Viešpas teigia Bhāgavatam 18 skyriuje 69 tekste, kad nieko jam nėra brangesnio už tuos, kurie prisima riziką, rizikuoja viskuo, kad pamokslauti jo šlovę. Tarnaudami Dievo tarnams, palaipsniui mes gauname kvalifikaciją tų tarnų ir tampame kvalifikuoti
kad išgirsti viešpaties šlovę. Noras išgirsti apie viešpatį yra pirma kvalifikacija atsidavusio, kuris gali patekti į Dievo karalystę. Vandeham Shri Guru Shri Jatha Parakamunam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatanvitam Dam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. So there are very many nice points in this verse and purport. Taigi šitame posme ir komentare yra labai nuostabių dalykų. The first sentence of the purport describes how we got here in this position we're in now. Pirmas komentaro tekstas sakinys pasako, kaip mes čia atsidūrėme. We revolted against the Lord. Mes prieš viešpatį protestavom. We don't remember having done that, but actually we did. Each one of us did that. Neprisimenam, kaip mes tai padarėm, bet kiekvienas iš mūsų tai padarė. We were actually residents of his abode and we revolted against his authority. Nes iš tiesų mes buvom jo buveinės gyventojai, bet protestavom prieš jo autoritetą. Therefore this material world is compared to a prison. Todėl šitas materialus pasaulis yra lyginamas su kalėjimu. For those who revolt against the authority of the Lord. Tiem, kas prieštarauja prieš viešpaties valią. So within this prison we have the choice, we can continue to be against God or we can rectify ourselves by becoming in favor of the Lord. Ir šitame kalėjime mes turim pasirinkimą, ar toliau mums prieštarauti prieš Dievą, ar susidraugauti su juo. Just like in the prison, some of the prisoners try to behave very nicely so they can get out of the prison. Kaip ir kiekvienam kalėjime, kai kurie kaliniai stengiasi elgtis tinkamai, kad juos greičiau išleistų. Some of them continue their criminal activities but inside the prison. O kai kurie tęsia savo kriminalinę veiklą pačiame kalėjime. Actually, they even have drug dealers inside the prison. Netgi tenais yra narkotikų prekeiviai kalėjime. They sell drugs to the other prisoners. Ir jie pardavinėja narkotikus kitiem kaliniam. They bribe the guards to smuggle in things and then drug in drugs. It's all kinds of crime going on inside the prison. Kalėjimuose vyksta daug visokių nusikaltimų, tenais jie paperka apsauginius, kad leistų į narkotikus įnešti. So one can try to be a model prisoner to be released, or you can just say, I don't care, and I'm just going to continue my criminal activities even while within the prison. Tad gali būti žmogus geras kalinys, kad jį greičiau paleistų, arba galima sakyti, kad man nerūpi ir toliau tęsti nusikaltimus. So in this material world, you can realize, I made a mistake, I revolted against the Lord, now let me rectify myself so I can go back to His kingdom. Taigi šitame pasaulyje jis gali suprasti, kad aš padariau klaidą, aš ėjau prieš viešpatį ir galima stengti save pataisyti, kad grįžti atgal į dvasinį pasaulį. Or one can continue to defy the authority of the Lord and remain here. Arba galima toliau gyventi prieš viešpatės autoritetą. Those who try to rectify themselves, they are called the suras, or the godly men. Ir tie, kurie bando pasitaisyti, jie vadinami asūras arba dieviški žmonės. Those who have no interest to rectify themselves, they are called asuras, or the demoniac men. O tie, kuriem visiškai tai neįdomu, jie vadinami asūras arba demoniški žmonės. There's a nice verse actually in the Bhagavad Gita which vividly describes the asuras. Bhagavad-gītoje yra labai gražus posmas, kuris labai plačiai aprašo asūras. Namang duskratina mudha prapadyante naradama mayaya parhita jnana asaram bhavamashvataha. Four kinds, Krishna says, 4 kinds of impious men, 4 kinds of miscreants do not surrender unto me. Krishna apibūdina, kad 4 rūšių negeri žmonės man atsiduoda. The grossly foolish, Tai labai stiprus kvailiai, the lowest among men, žemiausi tarp žmonių, those whose knowledge has been stolen by illusion, tie, kurių žinojimas pavogtas iliuzijos,
and those who partake of the atheistic nature of demons. Ir tie, kurie turi ateistinę demonų prigimtį. And in the following verse, he describes 4 kinds of pious men. O sekančiame posme yra apibūdinti 4 rūšių dorovingi žmonės. Chaturvidha bhajante mang, jana sukriti narjana, artho jigyasa artarti, jnani cha bharatarshava. O best among the Bharatas, 4 kinds of pious men begin to render devotional service unto me. O geriausias iš Bharatų 4 rūšių žmonės pradeda tarnauti man. The distressed, Tie, kurie patiria sunkumus, the desire of wealth, tie, kurie trokšta turto, the inquisitive, tie, kurie yra smalsus, and he who is seeking knowledge of the Absolute. ir tie, kurie ieško absoliučios tiesos. So everybody falls into one of these 8 categories. Taigi kiekvienas patenka į vieną iš šių 8 kategorijų. If you're demoniac, then you're in one of the 4 demoniac qualities. Jeigu esate demoniškas prigimties, patenkate į vieną iš 4 If demoniškų you're prigimčių. pious, then you're in one of the 4 types of pious. Jeigu dorovingas, tai viena iš dorovingų 4 prigimčių. And then there is a 9th category, and that's those who are fixed in pure devotion to God. They have no motive for coming to God. Ir dar yra viena kategorija, tie, kurie pilnai įsitvirtinę dvasinėje sąmonėje, jie neturi jokio motyvo. Yesterday morning we had a detailed class about that in Kaunas. Those who approach God to fulfill their desires, they are called sakama devotees. Mes vakar ryte Kaune studijavom šitą ir tie, kurie kreipiasi pas Dievą, kad gautų kažką, tai jie vadinami. And those who approach God simply to please Him with no personal desires of their own, they are called akama devotees. Ir tie, kurie kreipiasi pas Dievą tik tai tam, kad patenkinti patį Dievą ir neturi jokių asmeninių motyvų, jie vadinami akama atsidavusiais. These akama devotees, when there's difficulty, say, "Dear God, please free me from this difficulty." Štai sakama atsidavęs, kai yra pavojus, iš karto kreipiasi Viešpatie, būk geras, padėk man išspręsti šį I need more pavojų. money. Man reikia daugiau pinigų. I need a girlfriend. Man reikia draugės. I need a boyfriend. Man reikia vaikino. Give me this, give me that, give me. Duok man šį, duok man tą. That's called sakama devotees. They come with all their desires to the Lord. Tai vadinami sakama atsidavusiai, kurie ateina pas Viešpatį turėdami įvairių troškimų. The akama devotee, his position is, when he is in difficulty, instead of saying, "Dear Lord, please free me from this difficulty," he says, "My dear Lord, thank you for putting me into this difficulty." Bet akama atsidavęs, kai jisai papuola į pavojų, vietoj to, kad prašytų Dievo, kad jį ištrauktų iš to pavojaus, jisai sako, brangus Viešpatie, ačiū tau labai, kad atsiuntei man šitą pavojų. The akama devotee sees how the difficulty is a great blessing. Nes akama atsidavęs mato, kaip sunkumai yra dideli palaiminimai. He experiences that everything that happens to him at every moment is the greatest blessing. Viską, kas kiekvieną akimirką jam nutinka, jisai patiria kaip didžiausią palaiminimą. Therefore, the akama devotee has no anxiety about anything. Todėl akama atsidavęs neturi jokių problemų. He feels the loving care of the Lord at every minute in all kinds, places, and circumstances. Jisai jaučia Dievo meilės rūpestį kiekvieną akimirką, kiekvienoje aplinkybėje. And he constantly reciprocates for the Lord. That love the Lord is giving him, he gives his love back to the Lord. He feels the Lord's love, he gives his love back to the Lord. In this way, there's constant reciprocation between the akama devotee and Lord Krishna. Ir kiekvieną akimirką jisai keičiasi meilės mainai su Viešpačiu, jisai jaučia meilę ateinančią iš Viešpaties ir stengiasi kažkom tai atsilyginti. In other words, the akama devotee is directly associating with God at every minute. Tai žodžiais tariant, akama atsidavęs yra tiesiogiai bendraujantis su Viešpačiu kiekvieną akimirką. Now, what could be better association than that? Ir ar gali būti kažkas geresnis bendravimas negu toksai? Just think if you could directly associate with God at every minute. Tik pagalvok, kad jeigu galėtumėt tiesiogiai bendrauti su Dievu kiekvieną akimirką. But what about the neophyte devotee? How can he do that? Bet kaip pradedantis atsidavęs gali tai daryti? He's not qualified to see God. Juk jis neturi jokios kvalifikacijos, kad matyti So how can Dievą. he associate with him? Someone you can't even see. Kaip jis gali bendrauti su to, ko net nemato? So Krishna very kindly appears in the form of the deity, as we discussed last night. Tokia kaip praeitą vakarą šnekėjom, Krišna labai maloningai apsireiškia savo dievybės And he formoje. appears in the form of the spiritual master, who is his confidential servitor. Ir taip pat jis apsireiškia formoje dvasinio mokytojo, kuris yra artimas jo tarnas. So you can see the deity. Taigi jūs galite matyti dievybę, You can see the spiritual master. galite matyti dvasinį mokytoją.
And you can have loving reciprocation with the deity by offering service, and you can have loving reciprocation with the spiritual master by offering service. Ir su dievybė galite turėti meilės santykius, aukodami savo tarnystę jai. Ir su dvasiniu mokytoju taip pat galite turėti meilės mainus, atlikdami kažkokią tai tarnystę. So this verse is giving the very good advice that by serving the pure devotees of the Lord, Taigi šitas posmas duoda labai gerą patarimą, kad tarnaudami tyriems Dievo atsidavusiems, one can develop bhakti rasa, žmogus gali išsiugdyti bhakti rasą. the taste for bhakti. Tai yra skonį bhakti. Last night, one of the gentlemen in our assembly asked that, what if you don't have no feeling, you can't chant with feeling Hare Krishna? Praeitą vakarą vienas džentelmenas paklausė, ką daryti, jeigu negali kartoti Hare Krishna su jausmu. We explained to him that you can get the feeling from those who are having the feeling. Just like at this assembly, we are chanting with feeling. So take that feeling home with you. When you chant on your own, you can remember the feeling we had at this meeting. Mes jam paaiškinom, kad galite parsinešti šitą jausmą susitikę su tuo, kas turi tą jausmą. So that's one way to do it. Now here, the Bhāgavatam is giving another way to do it. O čia Bhāgavatam duoda dar kitą būdą, kaip tai padaryti. Another way you can chant with feeling, you can hear with taste. Here's another secret of how to do it. Kita paslaptis, kaip tai padaryti, kaip kartoti su jausmu, kaip klausyti su skoniu. You have to serve the pure devotees. Jūs turite tarnauti tyriems atsidavusiems. By serving them, Krishna will bless you with a taste for hearing his messages. Tarnaujant jiem, Krishna jūs palaimins tam, kad jūs įgytumėt skonį klausyti jo žinias. So one might ask, well, why does Krishna do that? I mean, what's this big deal about the devotees? I mean, they're just people like me. Galim paklausti, kodėl Krishna čia tai padarė? Kas tie atsidavusi, juk jie tokie patys kaip ir aš. A devotee may appear to be an ordinary person. Bet atsidavęs gali atrodyti paprastas žmogus. But God doesn't see the devotee like that. Bet Dievas nemato jo kaip paprasto žmogaus. God sees, here's a person who's risked everything to spread my glories all over the world. Dievas mato, kad štai šitas žmogus, kuris rizikuoja viskuo tam, kad skleisti mano šlovę visame pasaulyje. He's not an ordinary sense gratifier, just eating, sleeping, mating and defending. Jis nėra paprastas juslių tenkintojas, kuris tik miega ir valgo. This person, Krishna says, is more dear to me than my very self. Krishna sako, kad toksai žmogus man yra brangesnis už mane patį. So, if you can become dear to such a person, Ir jeigu jūs galite tapti brangiu tokiam asmeniui, then you automatically become very dear to God. tuomet automatiškai tampate labai brangiu aukščiausiam Dievo asmeniui. So how do you endear yourself to someone? Ir kaip jūs kam nors galite tapti brangiu? By serving them nicely. Tiesiog gražiai jam And they can tarnauti. appreciate how you serve them Ir tie žmonės įvertins, kaip jūs gražiai and have tarnaujate. all good wishes and blessings upon you. Ir turės geriausius jausmus ir palaiminimus jum. So this is the insider secret, Taigi tai yra tokia vidinė paslaptis, how one can progress very rapidly on the pathway of spiritual perfection. kaip labai greitai tobulėti dvasinėme tobulume. Find where are the pure devotees of Krishna. Find the pure devotees, Reikia surasti tyrus Krišnos atsidavusius. the akama devotees who are not serving for some motive, they're just serving for only the purpose of pleasing Krishna. Kam atsidavusius, kurie tarnauja be jokio motyvo, tik tai tam, kad patenkinti Krišną. So if you associate with the akama devotees, then you'll develop a very strong taste for Krishna consciousness. Tai jeigu bendrausite su kam atsidavusiais, turėsite labai stiprų skonį Krišnos sąmonėje. This taste is described by Rupa Goswami. Rupa Gosvamis tą skonį apibūdino. Krishna bhakti rasa bhavita mati kriyatam yadi kuto palabhyate tattalayang apimulyam ekalam janmakoti sukritarana labhyate. He says pure devotional service in Krishna consciousness Tai yra atsidimo tarnystė Krišnos sąmonėje. cannot be had even by executing pious activities in hundreds and millions of lifetimes. Negali būti pasiekta netgi per milijonus gyvenimų atliekant drovingą veiklą. It can be achieved only by paying one price.
Jinai gali būti pasiekta mokant tik tai vienintelę kainą. That is the intense greed to obtain it. Tai yra intensyvus troškimas gauti tai. And then Rupa Goswami says this. Ir tada Rupa Gosvamis tęsia. He says, if it is available somewhere, Jeigu tai tik tai kur nors yra pasiekiama, one must purchase it without delay. žmogus turėtų tai įsigyti nieko nelaukdamas. So who has that Taigi, Krishna kas turi consciousness? Krishna sąmonę? Where you can go and you can purchase it from them. Iš ko galima ją įsigyti? You purchase it by litas or no, you purchase it by your eagerness. Ar už litus pirksit? Ne, pirksite už savo didelį troškimą įsigyti. If you're greedy for Krishna consciousness, Jeigu jūs labai gobšus gauti Krishna sąmonę, and you approach the Akama devotees of the Lord who have no ulterior motive for serving Krishna, ir jeigu kreipsies pas Akamą atsidavusius, kurie neturi jokių motyvų išskyrus norą tarnauti Krishnai, the Akama devotees can give you this Krishna consciousness. tuomet tie Akamą atsidavusiai gali jums suteikti šią Krishna sąmonę. Even if you were to do pious activities for hundreds and millions of lifetimes, you still could not achieve this Krishna consciousness. Bet jeigu jūs net milijonus gyvenimų užsimsite dorovingą veiklą, jūs nepasieksite Krishna sąmonės. But if you even get one moment's association with an Akama devotee, Bet jeigu gausite bent vieną akimirką bendravimą su Akamą atsidavusiuoju, and in his presence you have all eagerness to taste what is Krishna consciousness, ir bendraudami su juo turėsite begalinį troškimą paragauti, kas yra Krishna sąmonė, then he can immediately bestow Krishna bhakti rasa upon you, the taste for Krishna consciousness. tuomet jis iš karto gali suteikti jums skonį Krishna sąmonė. Simply you have to be eager. Paprasčiausiai turite trokšti to. That I want Krishna consciousness. Aš noriu Krishna sąmonės. I'm not interested in the temporary so-called pleasures of this material world. Mane visiškai nedomina laikini šito materialaus pasaulio malonumai. I want to achieve that which is only rarely achieved. Aš noriu gauti tik tai, kas yra sunkiausiai ir rečiausiai pasiekiama. Krishna says that in the Bhagavad Gita. Bhagavatam Krishna tai patvirtina. He says, Manushanam sahasreshu kashya jatati siddhaye yatatam api siddhanam kashyan mangvati tatvataha. He says, out of thousands among men, only one may endeavor for perfection. Iš tūkstančių žmonių gal tik tai vienetai ieško tobulumo. And out of 1,000 who endeavor for perfection, hardly even one will know me in truth. Ir iš tūkstančių tų, kurie ieško tobulumo, gal vienetai tik tai atsiranda, kurie pažįsta absoliučią tiesą. So to achieve this perfection of spiritual consciousness is a very rare thing. Taigi pasiekti šitą dvasinės sąmonės tobulumą yra labai retas dalykas. But that doesn't mean that you can't achieve it. Bet tai reiškia, kad jūs negalite to pasiekti. You can, Jūs galite, if you're eager. jeigu to trokštat. And you approach the Akama devotee with your eagerness. Ir su savo dideliu intensyviu troškimu kreipiatės pas Akamą And he atsidavusį. can give you this ultimate gift of Krishna consciousness. Tuomet jis jums gali duoti šitą aukščiausią Krishna sąmonės dovaną. So, are there any questions? Ar yra kažkokių klausimų? Yeah. Mano klausimas yra, o kaip atpažinti tokį atsidavusį, kokios yra jos savybės? How to know who is Akama devotee? Yes, how do you recognize? That's pretty important. How do you know that person who is completely free from all vice, the Akama devotee? Pakankamai svarbu mokėti atskirti, kuris atsidavęs neturi jokių motyvų. Well, the first thing you have to see is he purely presenting the message of Krishna. That's the first thing you have to see. Pirmas dalykas, kurį turėt matyti, ar jisai tyrai atstovauja Krishnos žinią. If you will carefully read the Bhagavad Gita Jeigu dėmesingai skaitysit Bhagavad Gita and see that now is this person purely presenting the message of the Gita or is he introducing some other idea? ar jūs galėsit matyti, ar tas žmogus pristato tokią Just like I Bhagavad went Gita. to hear one Swami one time, he said, I'm God, you're God, we're all God. Galėsit matyti, ar tas žmogus pristato, ar kažką prideda, ar pristato Bhagavad Gita tokia, kokia yra, kaip pavyzdžiui, mokytojas buvo kažkada nuėjęs pas kažkokią tai That is not the Swami. conclusion. That is not the conclusion of the Bhagavad Gita. Ir tas Svamis teigia, kad aš esu Dievas ir jūs esate Dievas, bet tai nėra Bhagavad Gitos išvada. That Krishna is God and Arjuna is also God. That's not the conclusion of Bhagavad Gita. Kad Krishna Dievas ir Arjuna yra Dievas, tai nėra Bhagavad Gitos išvada.
In fact, Arjuna confirms in chapter 10, text number 12, Iš tikrųjų, Arjuna 10-12 Bhagavad Gitoje patvirtina. Padang Brahma, Padang Dhamma, Pavitram Paramam Bhavam, Purusham Shashvatam Divyam Adidevam Majang Vibhum. He says to Krishna, you are the Supreme Personality of Godhead. Jisai sako, Krishna, tu esi aukščiausias Dievo asmuo, The ultimate abode, galutinė buveinė, the purest, tyriausias, the absolute truth. absoliuti tiesa. You're the eternal, Tu esi amžinas, transcendental, transcendentinis, original person, pirminė asmenybė, the unborn, the greatest. negimęs ir didis. And then he continues, Ahushtang Vishaya Sarve, Devarshir Nadadastata, Asito Devala Vyasa, Svayam Chaiva Bhavishime. Ir jisai tęsia. He says, all the great sages have confirmed this truth about you. Visi didėjai išminčiai patvirtino šią tiesą apie tave. The famous Devarshi Narada has confirmed, Devaršinarda patvirtino, Asita has confirmed, Sita patvirtino, Devala has confirmed, Devala patvirtino. and Vedavyas, the compiler of Vedic wisdom, has also confirmed. Ir vedinės išminties sudarytojas Vedavyasa taip pat tai patvirtino. And now you, my Lord Krishna, are revealing the same truth to me, that you are the Supreme Personality of Godhead. Ir tu, brangus Krishna, dabar tą pačią tiesą atskleidi man, kad tu esi aukščiausias Dievo asmuo. So the Bhagavad Gita makes it very clear that God is one. Taigi Bhagavad Gitoje Krishna labai aiškiai pasako, kad Dievas tai yra vienas. Krishna is the Supreme Lord and we are His subordinate servants. He makes it very clear. Krishna yra aukščiausias Dievo asmuo, mes esam jo priklausomi tarnai. So someone who presents a false teaching which is not in accordance with the Bhagavad Gita, they are not a common devotee. Jeigu kažkas tai pristato tokius mokymus, kurie prieštarauja Bhagavad Gitos mokymui, tai tikrai jie That's nėra the first thing akamos you have to idėjos. see. Is he presenting the Bhagavad Gita as it is? Taigi pirmas dalykas, ką jūs turit matyti. In his words. Then you have to see, is he also following it? Paskui turite žiūrėti, ar iš tiesų seka to, ką sako. Is he addicted to wine, women, Ar wine jis, and women and meat? ar jis prisirišęs prie vyno, moterų ir mėsos? Or is he completely pure in his habits? Ar jisai savo įpročiuose pilnai tyras? Anybody can say anything, but what are his qualities? Is he a saint in his qualities? Bet kas gali daug ką šnekėti, bet kokias jis turi savybės? One has to study the spiritual master to see, is this person really free from material desires? Reikia studijuoti dvasinį mokytoją, ar jisai iš tiesų laisvas nuo materialių troškimų. Is his only business Krishna consciousness? Ar jo vienintelis klausimas yra Krishna sąmonė? Or does he do it to earn a livelihood and then in his time off he goes down to the brothel for a little recreation? Ar jisai tiesiog užsiema kaip darbu Krishna sąmonė, paskui eina kažkur tai pailsėti, Or the movies? kažkokį filmų pažiūrėti? You see? No, when Prabhupada came to America, Ne, Prabhupada atvyko į Ameriką. on Monday, Wednesday, and Friday night they had the Bhagavad Gita classes. 3 kartus per savaitę jis duodavo Bhagavad Gitos paskaitas. It's not on Tuesday and Thursday evenings he would go to catch a Broadway play Bet tai nereiškia, kad likusiomis dienomis jisai eidavo žiūrėti televizorių or go to see a movie. arba kiną. He was simply always absorbed in Krishna consciousness. Jisai visą laiką, visą savaitę buvo pasinėręs į Krishna So sąmonę. that's one way you can tell. Is he preaching the message of Krishna without deviation? And is he always engaged in Krishna, serving Krishna 24 hours a day? Taigi iš to galime matyti, ar jisai moko Krishna sąmonės mokslo ir ar seka 24 valandas per parą juo. That's how you can recognize the common devotee, the pure devotee. Taip galite atpažinti tyrą, kam atsidavusį. He has nothing else to do except serve Krishna constantly. Jis neturi nieko kito, užsiėmimo jokio kito, išskyrus tarnauti Krishnai pastoviai. So what does he do for a holiday or for a vacation? Does he take time off 2 weeks out of the year to do something else? O ką tada toks dvasinis mokytojas per atostogas daro? No. His whole life is serving Krishna at every minute. Ne, jis neturi atostogų, visas jo gyvenimas kiekvieną akimirką tarnauti Krishnai. So that's the common devotee that you should serve and surrender to. Tad toks yra kam atsidavęs, kuriam reikėtų atsiduoti ir tarnauti. Any other questions? Kokių dar turit klausimų?
klausimas yra, ar galėtų mokytis papasakoti, kaip jis susipažino su Krišnos sąmonės mokslu, kaip pradėjo praktikuoti ir kaip iš pradžių jam sekėsi kartuoti šventus vardus ir atlikti kitą praktiką. Question is how you start to practicing Krishna consciousness, how you was introduced to Krishna consciousness, and it was easy for you to chant and do other activities of Krishna consciousness. Oh, how did I come to Krishna consciousness? Actually, I want to write a book because it's a very long answer. Iš tiesų, tai būtų labai ilgas atsakymas ir norėčiau net knygą apie tai parašyti. I can try to make a little nutshell, a very compact, sutra-like description. Galiu pamėginti sutrumpinti visą istoriją. When I began my university studies back in 1965, Kai 65 metais pradėjau studijuoti universitete, I was not so interested in the university studies. man nepatiko tos studijos, I wanted to know what is the purpose of life. That's what I wanted to know. nes norėjau sužinoti, koks yra gyvenimo tikslas. And none of my professors could tell me. Ir nei vienas iš profesorių negalėjo pasakyti. So I was searching how to find out what is the purpose of life. Taigi ieškojau, kaipgi surasti, koks tas gyvenimo tikslas. And then I heard that you could meditate and you could realize the purpose of life. Ir išgirdau, kad galima medituojant suvokti, koks yra gyvenimo tikslas. So I tried meditating in different ways and nothing worked. Tad mėginau įvairiais būdais medituoti, bet man nieks nepadėjo. And then I found out about this meditation. Ir sužinojau apie šią meditaciją. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. And it worked. Ir pradėjo veikti. When I chanted Hare Krishna, I felt like I would come home, I was working in an department store in downtown Denver, Colorado. And I would come home in the evening and I would just sit down in front of I had a big poster of Radha Govinda. I would just sit down and light some incense and a candle and I would sit in front of this poster and I would just go, Hare Krishna. And it was amazing what I experienced. It was mystical. Aš grįžęs vakare turėjau pas save ant altorėlio Radha Govindos nuotraukėlę, užsidegdavau smilkalą, žvakę ir pradėdavau kartoti Hare Krishna, tai buvo neįtikėtina patirtis. Just like taking off on a magic carpet. Kaip skristi su skraidančiu kilimu. Into other dimensions of consciousness. Į kitas sąmonės dimensijas. So it wasn't like I got to force myself to chant Hare Krishna now, you know. Tai nebuvo taip, kad reikėjo man save versti kartoti Hare Krishna, ne. Like someone gives you a key that opens the door to an amazing, wonderful, mystical land. Tai būtų lyg tai kažkas duotų jums raktą, kurio dėka jūs galite atrakinti visai kitą naują They pasaulį. say, here's the key. Štai raktas. Now do what you want to with it. Ir darykit su juo, ką norit. You can throw it away. Well, what's this key? Galite išmest, kas čia per raktas. Or you can take that key and you go over. You can open the door. Arba galite paimti raktus ir atidaryti duris. A friend of mine gave me the key. His name was Patrick. He gave me the mantra. Mano draugas Patrikas man davė mantrą. He had gotten it from the devotees in San Francisco. Jisai gavo ją iš atsidavusių į San Franciske. So I took that key and I opened the door and I found a whole other world in there. Tad paėmiau tuos raktus, atidariau ir radau visai kitą pasaulį. And it was so beautiful and it was so wonderful. Ir tas pasaulis buvo toks gražus ir nuostabus. That I went through the door and I never came back. Kad aš įėjau ir niekad negrįžau atgal. I'm inviting you to come through the door now too. Ir kviečiu jūs irgi užeiti į šį pasaulį. Any other questions? Dar kokių klausimų turit? See, it's not like, oh, I have to force myself to do this. No. Nėra Not taip, like that. nėra taip, kad reikia versti save, aš turiu daryti tą. Once you see that this is going to open the door to a whole other existence, then you take it with great joy and happiness. Reikia matyti, kad čia yra raktas į visai kitą egzistenciją, pilną laimės ir džiaugsmą. I've been blessed with this bhakti yoga system. Aš buvau palaimintas šitą bhakti jogą. That enables me to pass through the door and remain on the other side. Ir tai buvo galimybė patekti į visai kitą Without ever pasaulį. returning to the land of birth and death.
Ir nebereikia niekada grįžti į Even while gimimų I ir mirčių maintain an ratą. ordinary existence in this material world, that's the amazing thing about it. Net jeigu aš tiesiu materialią egzistenciją šiame pasaulyje, You can remain a mother, you can remain a father, you can remain a employee or a manager or a politician, just like Arjuna, you see. kad ir ko jūs būtumėt, mama, tėtis, darbininkas, jūs galite likti to, ko esat, lygiai kaip ir He was a Arjuna. married man, he had, there were wives, there were children, he had a job, he had all kinds of responsibilities. Arjuna turėjo daug atsakomybių, buvo vedęs, turėjo vaikų, But he was able to maintain all those responsibilities and at the same time pass through that door and live in that wonderful transcendental land. bet jisai galėjo išlaikyti visas tas pareigas, jas atlikti ir tuo pat metu gyventi visoje kitame pasaulyje. That's why the Bhagavad Gita calls these principles that we follow the regulated principles of freedom. Dėl to šitie Bhagavatos principai, kuriuos mes sekam, vadinami laisvės principais. It's not that, oh no, if I want to be a devotee, I have to get up early. Nėra taip, kad jūs pergyvenate, kad norėdami I have tapti to take a atsidavusi, bath. turite anksti keltis. You know, when I grew up as a kid in America, we were taught to take a bath once a week, and that was it. Kai aš Amerikoje augau, mus mokė, kad reikia maudytis kartą per savaitę. You just bathe once a week. But in Krishna consciousness, we bathe, 2 or 3 times a day. Bet Krishna sąmonėje mes maudomės 2-3 kartus per dieną. Well, how do you possibly handle, bathing 2 or 3 times a day? Well, the thing is, once you understand this is what keeps me in this transcendental consciousness, then you embrace, you take it joyfully. Ir kaip jūs galite pagalvoti, šis daug sudėtingų visokių The taisyklių. disciplines are taken joyfully. It's a wonderful, wonderful airplane or vehicle that transports me into that transcendental dimension. Bet tas, kas supranta, kad disciplina yra tai, kas padeda man išlaikyti Krishna sąmonę ir patekti visai kitą dimensiją. The chanting, the regulated principles, the diet, all the things. Dieta, They're wonderful kartojimas, tools that one uses to stay in that transcendental dimension. reguliuojami principai, tai nuostabus įrankiai, kurie jūs padeda išbūti transcendentinėje būvyje. Next question. Kokių dar turit klausimų? Drąsiai klauskit, jeigu dar norit kažką išgirsti. Aš turiu klausimą. Tik kai kartuoju mantrą, reikia stengtis kuo daugiau širdies kartu. Būna, kad mini, kad su protu ten kovoti ar dar kažką. Tai tiesiog į tą širdį koncentruotis ir kažkaip kartuoti ar... Klausimas yra, ar kartuojant mantrą mes daugiau turime stengtis kartuoti iš širdies, ar daugiau turime stengtis su protu dirbti. Question is, when we chanting mantra, should we try to chant from the heart or should we try to control our mind? Do both. Abu daryti reikia. You should chant with feeling. Turi kartuoti su jausmu. Actually, if you chant with feeling, your mind will naturally be controlled, Iš tiesų, automatically. jeigu kartuosi su jausmu, tavo protas bus automatiškai sukontroliuotas. The only time, just like if you meet a beautiful person that you love very much, do you have to force your mind to stay focused on your conversation with them? Jeigu sutinki kažkokį tai draugą, kurį labai mėgsti, ar tau bus sudėtinga susikoncentruoti į bendravimą su juo? If you have feeling, your mind is automatically controlled. Jeigu jūs turite kažkokius jausmus, jam jūsų protas automatiškai prilips. Now, if you're chanting without any feeling, then your mind will be going everywhere, but away from the mantra. Bet jeigu kartuosit be jokio jausmo, tai jūsų protas skraidys bet kur toliau nuo mantros. You're chanting mechanically, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. If you don't have feeling, your mind is going everywhere. Neturėsit jeigu jausmo, tai jūsų protas bet kur bėgios. But if you realize Krishna has personally come, Bet jeigu suvoksite, kad Krishna asmeniškai atėjo, the Supreme Personality of God Himself has come all the way from His spiritual world right here to Klaipeda, Lithuania, to personally give you His association. jeigu suprasite, kad aukščiausias Dievo asmuo ir tiesiog atėjo iš dvasinio pasaulio čia pas mane, kad bendrautų su manim. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare. You'll be fixed. Būsiu jūsų protas So įsitvirtinęs. you get the feeling and then there'll be no trouble controlling your mind.
Taigi gauk šitą jausmus ir neturėsi problemų And kontroliuodamas how do you get protą. the feeling? That's today's verse. O kaip gauti jausmus? Šiandienos posmas. By serving the Mahatmas, the Akama devotees. Tarnaudamas Mahatmam, didiems atsidavusiems. By serving them, you will get that feeling. Tarnaudami jiem jūs gausit šitą jausmą. Next question. Kitas klausimas. Jai. What is it? Mano klausimas yra, kaip mokytojas suprato, kad reiktų tarnauti tokiem atsidavusiems ir kaip jis pradėjo tarnauti Šrilai Prabhupadai. Question is, how you understand that we should serve to Mahatmas and how you start to serving to Srila Prabhupada? How to understand that one should serve the Mahatmas, and how did I start serving Prabhupada? Well, we understand from the scriptures. It's right. We understand from this verse that one should serve the Mahatmas. That's stated in this verse. So that's how you get the understanding from the scriptures. Ne, suvokimą mes galime gauti iš šventraščių, kad ir šitas posmas mes skaitydami And the suvokiam. devotees, who are preaching according to the scriptures, they will tell you the same thing. Ir atsidavusiai, kurie pamokslauja pagal šventraščius, jie mums sakys tą patį. And then you can see what the devotees are experiencing by serving the Mahatmas. Ir dar gali matyti, ką atsidavusiai patiria tarnaudami Mahatmams. That's what inspired me Tai mane įkvėpė, to take the final step of surrendering to my spiritual master, Srila Prabhupada. kad padėti galutinį žingsnį, atsiduodant mano dvasinių mokytojų Šrilai When Prabhupadai. I saw what the devotees were feeling by surrendering to Prabhupada, I knew they were feeling something I'd never experienced before. Kai aš mačiau, ką atsidavusieji patiria, atsiduodami Šrilai Prabhupadai, žinau, kad tai jie patiria, ko aš niekad gyvenime nesu patyręs. Something far more beautiful, far more wonderful than I'd ever tasted in millions and billions of lifetimes. Kažkas yra nuostabiau ir gražiau, negu aš buvau patyręs per milijonus gyvenimų. I knew the devotees were tasting it, and well, I was greedy. Aš mačiau, kad atsidavusieji tai patiria ir aš taip pat troškau to pačio. I wanted to taste it too. Norėjau pats paragauti. I was thinking, wouldn't it be beautiful to give my life to Prabhupada? Ir aš pradėjau galvoti, argi nebūtų nuostabu atiduoti savo gyvenimą Šrilai Prabhupadai. And that was it. I said, okay, that's it. I'm giving my life to Prabhupada. Ir padariau tokį sprendimą, gerai, atiduosiu savo gyvenimą Prabhupadai. I was envious of those devotees. Nes pavydėjau tiems atsidavusiems. They were tasting a nectar that I had no access to. Nes jie ragavo tokį nektarą, kurio aš niekaip negalėjau pasiekti. And I was, if you see somebody who's driving a Rolls Royce, you're envious. You want to drive one too? Jeigu pamatysit kažką vairuojant prabangią automobilį, galėsit pradėti pavydėti ir aš noriu. When your best friend pulls up in a Rolls Royce, you're naturally envious. So why can't I want to have one too. Kai jūsų geriausias draugas turi gerą automobilį, jūs irgi galite pagalvoti, ir aš tokio noriu. So when I saw the devotees were feeling this amazing, prema, Krishna prema, they were tasting this Krishna prema, the most amazing experience you could ever have in millions of lifetimes. Taigi, kai pamačiau, kaip atsidavusiai ragavo iš tą premą, patį nuostabiausiai jausmus, kokius galite patirti. I was very envious, not in a bad way, but in a positive way. Aš pozityviu būdu labai jiem pavydėjau. I'm going to join them. Norėjau irgi prie jų I wanted prisijungti. to. Ir aš norėjau to pačio. So that's how I started. Tai taip aš ir pradėjau. I could see the devotees were tasting something that I had no access to, and I wanted that access also. Mačiau, kad atsidavęs mėgosi tuo, ko aš negaliu. And I got it. Ir aš irgi tai gavau. And I have it. Ir tai turiu. And I can give it to you Ir duodu jums, if you want it. jeigu norit. Vedinė kultūra – autoritarizmas ar demokratija? Pagrįsta autoritarizmu ar demokratija vedinė kultūra? Ar vedinė kultūra yra pagrįsta monarchija, autoritarizmu ar demokratija? What is base for Vedic culture is democracy or autoritarism? Vedic culture is a dictatorship. Vedinė kultūra yra diktatūra. Krishna is the supreme dictator. Krishna yra aukščiausias diktatorius.
We all surrender to him, do whatever he says. He's our dictator. Ir mes esam jam atsidavę ir jis yra mūsų But don't worry, diktatorius. he's not a Hitler or a Stalin. Bet nepergyvenkit, jis nei Hitleris, nei Stalinas. He's a benevolent dictator. Jis labai geras diktatorius. He's full of love and kindness. Jis pilnas meilės ir malonės. Yeah. Krishna is a dictator, but we have to do anything, anywhere. We have to do, he's such a dictator. We have to. Do whatever he does, gives us, we have to take it. But here, There is no escape. but here's the insider's secret. Matai, sako, kad štai Krishna, ką mums sako, tą mes ir turim daryti, nėra jokios išeities. Tai kaip čia That suprasti? supreme dictator, Krishna, Yra taip, kad aukščiausias diktatorius Krishna, if you fully surrender to him, jeigu pilnai jam atsiduodat, he'll let you be the dictator. tuomet jūs tampa diktatorium. Just like Arjuna. Kaip ir Arjuna. Krishna became his chariot driver. Tai Krishna priėmė jo tarno vairuotojo padėtį. Arjuna dictated to Krishna, now you drive my chariot here, you drive my chariot there. Arjuna sakė, dabar čia nuvežk mūsų karietą, So, dabar by čia nuvežk. love, Taigi meilės dėka, you can conquer the supreme dictator. You'll be the dictator over him. savo meilės by dėka love. galit nugalėti aukščiausią diktatorių Krishną. So this is not an ordinary dictator of this world. Taigi tai nėra toks diktatorius kaip iš šio pasaulio This is diktatorius. called transcendental dictator. Jis yra transcendentinis He will diktatorius. let you be the dictator also. Jis leis būti jums diktatorium. You can become more powerful than God Galite tapti galingesnis už Dievą by love. savo meilės dėka. O dabartinė pasaulyje tokia tendencijos, kad, kaip sakyti, visi geri dalykai yra sugadinami. Tai ką daryti, sakykime, kad tavo atletinės kultūros tas dieviškasis autoritizmas, jis netaptų, reiškia, demiško autoritarizmo, bet, naudojantis šitą kultūrą, reiškia, žmonės vėl nebūtų, reiškia, kaip sakant, vedami ne ten, kur reikia. Tas yra matoma, sakykime, su krikščionybė, ir su politika, ir taip toliau. Dabartinėme amžiuje yra tendencija viską sugadinti ir kaip elgtis, kad taip pat ir neatsitiktų su dvasinė praktika, su vedinė kultūra, kad jinai nebūtų panaudota kažkokiem tai asmeniniams motyvams. In Kali Yuga everything is spoiled. So how to act? Everything is what? Spoiled. False? Spoiled. Everything is spoiled. Everything becoming bad. Oh, bad. Okay. So how to act that this Vedic culture also not became something bad for using people for... Vedic culture has never become bad. Vedinė kultūra niekada netaps bloga. What's bad is the perverted reflection of Vedic culture. Vedic culture is always good. Nukrypimas. Galima pirkti duoną ir už auksą galima pirkti ginklus. Tas pats ir sovietinė kultūra. Jie galima naudoti taip ir taip. Jeigu žmonės norės šitą kultūrą įsigilinęs kažkas, tai gali šitą kultūrą panaudoti, kaip sakant. We can use Vedic culture for good and for bad. So No, Vedic culture cannot. If you're doing bad, it's not Vedic culture. jeigu yra kažkas daroma netinkamai, tai nėra vedinė kultūra. What you're thinking of is the Varnashram system. You're thinking of the Varnashram Jūs system. turbūt galvojate apie varnašamą Perhaps. sistemą, aš spėju. There's the Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra. Apie socialinę santvarką. Now there's two forms of that system. There's the bona fide Vedic system. Yra dvi versijos šitos sistemos, tai yra tradicinė That vedinė is called sistema, Daivi Varnashram or divine Varnashram system. dieviška arba daivi varnašamo sistema. There is its perverted reflection, which is called Asuri Varnashram or demoniac Varnashram. Ir yra nukrypusi nuo pirminė sistema, tai yra demoniška varnašama. What troubles you, and I'm also troubled by it, E, is the demoniac Varnashram system. Tai, kai jūs klausėte, aš irgi tokį klausimą turėjau anksčiau. They take the idea and they twist it and they abuse it. Kai yra paimama graži idėja ir jinai yra pakeičiama.
They say that your caste is based on your birth. Ir, pavyzdžiui, gali jie sakyti, kad jūsų kasta nulėmė jūsų gimimas. And one caste exploits the other caste. Ir viena kasta tada pradeda eksploatuoti kitą. Perhaps that's what you're thinking about. Apie tai turbūt jūs galvojate. But that is not the Vedic... Is that you're thinking about that? But that is not the Vedic system. Bet tai nėra vedinė sistema. That's a counterfeit version of it. Tai yra iškrypusi vedinės sistemos versija. Just like there's real money, Kaip yra tikri and pinigai, there's counterfeit money. yra padirbti pinigai. It looks like the real money, but actually those who are expert can see it's counterfeit money. Ir ekspertas gali matyti, kad nors jie atrodo panašiai, bet jie yra skirtingi. So the present Varnashram system is the maniac Varnashram system. It's the counterfeit Varnashram. It's not the real Varnashram system. Taigi dabar egzistuojanti varnašamo sistema nėra ta originalioji vedinė varnašamo sistema. They've changed it. Jin yra pakeista. In the original system, your caste is not determined by your birth. It's determined by your qualities. Pirminėje sistemoje jūsų kasta yra pagal jūsų savybės. Those who have the qualities of being an intellectual or a priest, no matter what family they're born in, they are Brahmin. Tie, kas turi tam tikrą kvalifikaciją būti šventikų, nepaisant to, kokia būtų jų šeima, jie gali atlikti tas Those who have pareigas. the qualities of heroism and chivalry, they are the Kshatriya class. Doesn't matter where they're born. O tie, kas turi tokias herojiškas savybės, jie yra kšatriai, nepaisant to, iš kur jie būtų atėję. Those who are very industrious for enterprise and for agricultural activities, they are the Vaishyas. Tie, kurie labai entuziastingi tam, kad užsimti industriją ir užsimti agrokultūrą, And those who jie, are not very self-motivated, who require to work under somebody just so they can do something, they are the Shudra class. o tie, kurie nėra labai susiinteresavę kažką tai daug daryti, jie yra šudras. So these are all based on one's natural proclivities or tendencies. Tai yra visą tai pagrįsta natūraliom tendencijom žmogaus prigimtimi. The modern day system, they said it's on birth, but that's not correct. O moderni sistema dabar sakoma, kad tai priklauso nuo gimimo, bet tai nėra tiesa. If you study the Bhagavad Gita, you will see very clearly it is not based on birth. Jeigu studijuosit Bhagavad Gita, labai aiškiai pamatysite, kad tai nepriklauso nuo gimimo. Look in Bhagavad Gita chapter 4, text number 13. 4.13 Bhagavad Gitoje pasižiūrėkit. Chaturvarnyam maya shishtam guna karma vibhagasha. Krishna says the four divisions of the society are based on one's qualities and one's activities. Taigi, žmonių pasiskirstimas yra lemiamas ne gimimu, bet jų savybėmis. He does not say it's based on janma or birth. Nėra sakoma, kad dženma gimimu. The modern day system, they say it's based on birth, but that's false. It's not true. It's not the Vedic system. Modernioje sistemoje sakoma, kad tai pagrįsta gimimu, bet tai nėra teisinga. It's a counterfeit version. It's not the real thing. Tai yra nukreipimas. So does that help your understanding? Ar tai padeda jums suprasti? Okay, next question. Dar vienas klausimas. He had another question, and then we'll take yours after that. What is you're satisfied now? Dar turit klausimą? All right, your turn. Aš jau 20 metų domiuosi Krišnos sąmonė, 20 metų vegetarės sakė pas mane savų yra prisirišimų, bet nematau čia jokios perspektyvos, noriu išvažiuoti į kažkur į Indiją, į Majapurą, ar apsimoka, nes man čia nėra, aš nematau čia jokios prošvaistės, noriu išvažiuoti, ar tai būtų... Kame prošvaistės nematot? Savo tobulėjimo, aš noriu būti faktas, noriu vaikščioti, studijuoti, kaip sakyti, su šika, viską, o aš čia nematau jokios perspektyvos, aš noriu išvažiuoti ir tai, verta tai rizikuoti. Aš jau 20 metų domiuosis vedinę filosofiją, bet man sudėtinga, aš nematau Klaipėdoje perspektyvų, ar būtų praktiška išvažiuoti kažkur į Majapurą ar kažkur kitur. For 20 years I'm interested in Vedic culture, but I not see any perspective for me here in Klaipeda for spiritual life. It would be practical to go to Mayapur or some other place for a better spiritual practice. Are you married? Ar jūs vedęs esat? Kai buvo, aš senai įsiskyręs.
Tai dabar jūs nesat šeimos žmogus. He is living alone. You don't live with anybody, you live completely alone. All right, how do you earn your livelihood? O kaip užsidirbate? Aš gaunu iš valstybės gaunu pensiją. He is getting pension from government. I see. So if you go to Mayapur, you'll lose your pension? Ar išvažiavęs į Mayapurą prarasit savo pensiją? No. You keep it. So you have to spend some time here. You have to maintain you can't go there permanently. You can come back, go and come, right? Can you live there permanently? But in India you cannot stay permanently. You have to. Indijoje pastoviai jūs negalite, nėra tokių statymų leidžiančių pastoviai likti, nuvažiuoti į Indiją. You can stay, I think, up to 6 months, and then you have to come out again. Iki 6 mėnesių ten galite likti ir paskui turite vėl grįžti. So I would recommend that you visit there, and it would be very good for you to visit there. Labai rekomenduoju tenais apsilankyti. We have Bhakti Shastri training courses in Mayapur. Ir Mayapurė ten taip pat I would recommend you go there and you spend a few months and get trained, get a Bhakti Shastri degree. Ten yra Bhakti Shastri kursai, rekomenduoju tenais keliauti ir gauti Bhakti Shastri laipsnį. Aš buvau 2 kartus jau Vrinravane ir man ten patiko viską, aš mačiau, susitikau ten po 10 metų žmonės gyvena iš Rusijos, iš kitur ir ten įmanoma gyventi. Praščiausia, taip yra toks, važiuot. 2 times I was in India and I like it very much. But I'm thinking to live in India or not to live in India, to go or not to go. You visited, you liked it. Yes. You can't live there permanently, and you can't legally do that. Bet legaliai pastoviai tenais negalit gyventi. A Lithuanian citizen can't just go and stay there permanently. You have to come out again and get your visa renewed. Lietuvos pilietis negali ten legaliai pastoviai gyventi. Yeah, we have Mayapur very close. Mayapur has come to Kaunas. Mes turime Mayapurą labai arti, Mayapuras yra Kaune. You should come and live in the Brahmacharya ashram. Tiesiog nuvažiuokite į Kauną ir gyvenkite In šventykloje. Kaunas. Kaune. And then then sometimes you can go to Mayapur and then sometimes you can come back to Kaunas. Kartais važiuokite į Mayapurą, kartais gyvenkite Kaune. You can live, there's a very nice Mayapur right here in Kaunas. Čia pat Kaune yra labai gražus Mayapuras. It's called Nitai Gaurachandra Dham. Yra vadinama Nitai Gaurachandra buveinė. You can come to Nitai Gaurachandra Dham and live in Mayapur right here in Lithuania. Galite čia atvykti ir gyventi Lietuvoje, čia pat Mayapuras yra. So you come and live in our ashram. Atvykite ir gyvenkite mūsų ašrame. And learn how to surrender your heart, your thoughts, words and deeds to Krishna 24 hours a day. Ir išmokite, kaip aukoti savo širdį, veiksmus ir protą, kad tarnauti Krishnai 24 valandas per parą. Once he becomes strong himself, then he can start Bhakti Viksha in Klaipeda, his homeland. Start what? Bhakti Viksha, regular Bhakti Viksha in Klaipeda. Once you're trained up, then you can come here and create Mayapur right here in Klaipeda. O kai sustiprėsit dvasiškai, galite grįžti į Klaipedą ir čia sukurt Mayapurą. Mayapur is available everywhere. It's a matter of purifying your consciousness. Mayapuras yra pasiekiamas visur, tai klausimas tik tai jūsų sąmonės tyrumo. You can live in Mayapur right here in Klaipeda. Čia pat Klaipedoje galite gyventi Mayapurę. You have to be trained how to be fixed in Krishna Bhakti, that's all. Tiesiog reikia apsimokinti, kaip būti įsitvirtinus Krishna Bhakti. Any other questions? Kokių dar turite klausimų? Okay, we'll stop here. Taigi sustosim čia. Thank you all very much for your participation. Labai visiems Especially dėkuoju. to our host for facilitating. Ypatingai mūsų Sandrai, kuris suteikė sąlygas. Śrīmad Bhāgavatam ki jai, Śrīla Prabhupada ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Das Adhikari Maharaj ki!